Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki atvykę į vieną gražiausių Lietuvos miestų, tai yra Kėdainiai ir tai yra jūsų dėmesio į Kėdainių areną. Šiandien čia BCIP LKL čempionato rungtynės. Savarensas Williamsas vėl yra geriausias, vienas geriausių lygos asistentų ir čia būtent jis. Collinsas iš toli 3 taškai. Lieka 3 minutės, 70. Williamsas vagė kamuolį iš oponento, du lengvi taškai, Buterlevičius. Gelinkaitis laisvas, 3 taškai. Gražiai kabinamas kamuolys Gerai Grantui ir oro linijos Gelinkaitis Grantas suveikia. Kolašovas. Meta iš sudėtingos situacijos, bet sugeba pataikyti. Dabrauską. Slavinskas, gražus perdavimas Simui Galdikui ir du. Kuleris, gražus reidas po krepšiu iki galo. Pataikyti Neptūnui nepavyko, taigi po dviejų kelnių. Nevėžys 29, Neptūnas 50, dabar keliaujame. Minėtas jau reikia atakuoti ir pagaliau įkrenta tolimas metimas. Blokuoja varžovo metimą Masiulis, bet po to nesusipratimas Neptūno žaidime. Varnas gražiai skrieja varžovų krepšio Masiulis. Einikis, 3 taškai. Lietuokas, aišku, yra polėjas, gerokai lėtesnis už Gerajų Grantą. Grantui puikiai proga ir dėjimas iš viršo. Laisvės, akimirka laisvės. Yra polėjo pozicija. Ginasi prieš Nikitą Balašovą. Balašovas, gražiai. Masiulis atsako 3 taškų. Galdikas labai gražiai sukasi, Simas Galdikas į dešinę pusę. Galų gale atlaikė varžovų spaudimą klaipėdiečiai. Lorenzo Williamsas buvo rezultatyviausias, pelnė 18 taškų, atkovojo 5 kamuolius, atliko.